auksaspalvė dorada, aštrakantė lydeko, o gal slidus ungurys? Būk, kuo nori būti. Nardyk internete kaip žuvis. Atsinaujinęs spartusis Baltikum internetas tik už 29 litus per mėnesį ir 100 megabitų visiems. Į visus tinklus, kur bepasuktum Lietuvoje ar užsienyje. Baltikum. Pirmadienio gruodžio 29 dienos Jurbarko žiniuose matysite. Ilgojo savaitgalio ramybę drumstė, buitiniai konfliktai ir vagystė iš bažnyčios kiemo esančios gyvos prakartėlės. Jurbarko kultūros centro darbuotojai vaikus šeštadienį pakvietė pratesti kalėdų. Gimnazistė Paulė Vaitkutė savo kalėdams pasidovanojo savo pirmąją poezijos knygą. Avinėlis pasipurtė, pribirėjo dovanų. Imk ir neškis visą kraitę. Švesk su Baltikum kartu. Juk dabar skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik už 49 litus visą sutarties terminą. Baltikum, visą kraitę dovanų. Praėjo savaitgalis ir šventinės dienos buvo pasilgiausias nedarbo dienų laikotarpis šiais metais. Įprastai tokiomis dienomis, sutampančiomis ir su pačiomis didžiausiomis metų šventėmis, įvyksta nemažai įvairiausių nelaimių, vagysčių ir kitokių įvykių, kas sukelia nemažai papildomo darbo ir rūpesčių policijos ar priešgaisrinės tarnybos pareigūnams bei medikams. Vienas iš nemaloniausių incidentų, kurio metu nemenka tiek materialinė, tiek ir moralinė žala patyrė gėrį ir grožį visiems jurbarkiečiams šiemet prieš pačias kalėdas dovanojusi Jurbarko Kristijono Donelaičio evangelikų liuteronų bažnyčia, įvyko šeštadienio gruodžio 7 vakarą. Apie pusę 9 vakaro buvo pastebėta, jog nuo šalia bažnyčios įrengtos gyvos prakartėlės pavokta koncertinė garso kolonėlė. Bažnyčiai padarytas nuostolis siekia 850 litų. Kitus ilgojo savaitgalio įvykius, registruotus nusikaltimus ir pradėtus ikiteisminius tyrimus komentuoja Marijampolės apskrities vyriausio policijos komisariato, Jurbarko rajono policijos komisariato, viešosios policijos skyriaus viršininkas Kostas Kuzminskas. Na, tikrai tenka pripažinti, kad ilgasis šventinis savaitgalis, kuris truko 5 dienas, tai praėjo gana ramiai, kadangi užfiksuota labai mažai ikiteisminių tyrimų pradėta, viešosios tvarkos pražeidimų praktiškai nebuvo. Pagrindiniai tokie akcentai, tai smurtas artimoje aplinkoje, pradėti 4 ikiteisminiai tyrimai. Aišku, įvyko dar 2 vagystės, tai reikia paminėti, viena Jurbarke, kita Veliuonoje. Taip pat pažymėta na, tai, kad įvyko tik vienas įskaitinis eismo įvykis Jurbarko mieste, kur susidūrė 2 lengvieji automobiliai. Taip pat pradėtas vienas ikiteisminis tyrimas dėl mirties priežasties nustatymo, žmogus, kuris mirė namuose. Na ir dar vienas ikiteisminis reiktų paminėti įvyko dėl pasipriešinimo policijos pareigūnams. Taip pat pridursiu, kad išaiškinti 6 neblaivus vairuotojai. Pareigūnas kviečia visus jurbarkiečius ir artėjančius naujus metus sutikti ramiai, laikantis visų įstatymų, o vairuotojus nevengiančius už vairo sėsti, esant neblaiviems perspėja, jog tiek naujųjų naktį, tiek ir po jos policijos pareigūnai vykdys patikrinamosius reidus. Kaip ir per visas šias 5 šventinės dienas buvo papildomos pajėgos išskirtos, taip ir per naujų metų šventės bus skiriamos papildomos pajėgos, kurios didesnį dėmesį skirs eismo saugumui, tai yra tikrins vairuotojų blaivumą ir, aišku, viešosios tvarkos užtikrinimo srityje atkreips didesnį dėmesį, kad mieste būtų saugu, taip pat ir rajone. Ramios šventinės dienos buvo ir rajono medikams. Pasak Jurbarko ligoninės vyriausiojo gydytojo pavaduotojos Rūtos Lukšienės, į medikus pagalbos kreipėsi tik keletas per buitinius konfliktus nukentėjusių ar persivalgiusių jurbarkiečių. Galima tik pasidžiaugti, kad šiais metais buvo gana įprastas pacientų srautas. Nebuvo iš autoįvykių sužalotų pacientų, kreipėsi keli sužaloti pacientai buitinių konfliktų metu, vienas pacientas kreipėsi dėl sužalojimo nuo petardos, buvo apdeginta plaštaka ir veidas. Pacientui buvo suteikta medikų pagalba ir jis išleistas gydytis ambulatoriškai. Kiek neįprasta gal buvo 27 gruodžio diena šeštanis, kai po 3 šventinių dienų kreipėsi pacientai dėl įvairiausių virškinimo sistemų sutrikimų. Taip pat buvo suteikta pagalba ir pacientai išleisti gydytis namo. Kaip ir policijos pareigūnai, taip ir medikai visiems linki ne tik gražių, bet ir sveikų artėjančių švenčių.
Mes siekiame, kad kuo mažiau nelaimų, kuo mažiau sužalojimų ir kuo mažiau būtų netekčių mūsų gyvenimuose, didelis turbūt kreipimasis būtų į tėvelius, kad saugotų savo mažasias atžalas, taip pat ir į suaugusius žmonės, kad vėlgi būtų ypač atidus, darydami šventinius fejerverkus, sprogdinami petardas ir norėdami pasilinksminti, kad tikrai išvengtų sužalojimų. Šeštadienį gruodžio 27 dieną Jurbarko kultūros centras mažuosius jurbarkiečius ir jų tėvelius pakvietė pratęsti šventinio laikotarpio, kartu pasižiūrint pasakos apie kiškių obuoliukus ir dar kartą susitikti su kalėdų seneliu. Pasaką kiškių obuoliukai vaikams pasiekė Jurbarko kultūros centro, mėgėjų kolektyvų vadovai, Birutė Šneiderinė, Dalia Janušauskinė, Birutė Bartkutė, kultūros centro režisierius Gintaras Zareckas, Jurbarko Konstantino Glinskio mėgėjų teatro aktorius Kęstutis Matuzas, šio centro kultūrinės veiklos vadybininkė Rosita Šimkutė ir didelis būrys buvusių režisierės Birutės Šneiderinės vadovaujamo vaikų ir jaunimo teatro Vaivorykštė aktorių. Prieš spektaklį pakalbintų šio vaidinimo aktorių paprašė pasidalinti savo prisiminimais apie pačias gražiausias ir įsimintiniausias jų vaikystės kalėdas. Išgirdome pačių įvairiausių pasakojimų. Štai pavyzdžiui, Birutės Šneiderinės spektaklyje Kiškio obuoliukai metu scenoje atlikusios ne tik meškos, bet ir žiedinės vaidmenis, prisiminimuose dar gyvas ir pats pirmasis jos vaidmuo. Kągi mes galime prisiminti pačių šviesiausių ir gražiausių, tai žinoma tik iš savo vaikystės. Ir aš tikrai prisimenu, gal buvo pirmoji klasė, gal truputėlį didesnė ir prisimenu savo pirmą vaidmenuką, kada vaidinau snaigę. Vokalinių moterų ansamblių Verdenį ir moterų choro Lelyje vadovė Dalia Janušauskinė kalėdinėme spektaklyje suvaidinusi Kiškienę, pasakodama savo vaikystės kalėdinius prisiminimus, teigė, jog jai būnant vaiku švenčiami buvo tik nauji metai, kuriuos pasitinkant mokyklose buvo rinkiami karnavalai. Man kalėdos gal, nežinau, labai taip nėra, kad labai įsimintina dėl to, kad mūsų vaikystėje tai labiausiai akcentas buvo naujie metam. Ir mano naujieji metai, naujų metų karnavalai man ypatingai įsimintini mokykloje, kada mes turėdavom ypatingai paruoštus karnavalinius kostiumus. Ir būdavo ten konkursai, mes tiesiog labai puikuodavomės, ten norėdavom laimėti vietas. Tai tikrai būdavo ne vienas ir ne du, bet mokyklos laike tikrai buvo įspūdingi naujametiniai mokykliniai karnavalai. Man labiausiai prisimena. Kiek kitokiais prisiminimais apie pačias gražiausias metų šventės pasidalino buvę Vaivorykštės teatro aktoriai Mantas Bendžius ir Urtė Laurinaitytė. Jiems pačios gražiausios kalėdos asocijuojasi su pabuvimu dideliame šeimos rate. Mūsų visos kalėdos būna labai įsimintinos, nes visą laiką per kiekvienas kalėdos susirenka visa šeima, kadangi mūsų šeima yra labai didelė. Mano seneliai turi 9 vaikus ir kalėdos turbūt yra vienintelis šventė, kai mes visi bendrai sueinam prie vieno didelio stalo ir labai gražiai ir šiltai jas sutinkam paminėdami. Gal praeitos buvo pačios gražiausios ir šiaip dovanų atžvilgiu, nes gavau tai, ką norėjau labai, gavau vis ir gitarą, ir gitaros dėklą, ir visus tos dalykus, kurių labai norėjau, ir šiaip praeitis metais susirinko visą šeimą, ir vat, mano prosenelis, kuriam jau dabar 93 antros metai, tai galbūt praeitos buvo tokios labai fainos. Bet šiaip iš tikrųjų visos gražios, visos geros, nes su šeima būna ir smagu viską. Kokiosgi kalėdos be dovanų? Kalbant apie jas, Birutė Šneiderinė prisiminė kietus žieminius obuoliukus, o Dalia Janušauskinė balta kaip sniegas suknelę, papuošusią ne tik jos vaikystės šventę, bet ir iki šiol išlikusią atmintyje. Iš tos vaikystės tikrai neprisimenu jokios dovanos, nes gal tada tų dovanų ir negaudavom. Tiesiog prisimenu tą kalėdinę glutę ir jinai būdavo papuošta obuoliais ir saldainiais. Tai va būtent tie tokie kieti žieminiai obuoliukai, va, iki šiol mano atmintyje yra išlikę kaip tiesiog kaip didžiausia dovana. Esu turėjus labai gražią suknelę, ilgą baltą iki žemės ir išpuošta jinai buvo, gėlytės imitavo saldainių įvairiausių spalvų popierėliai. Tai buvo su gėlytėm, va, tokia. O dovanos, ar gaudavo dovanų vaikai? Gaudavom, žinoma, kad gaudavom saldainių, apelsinų. Būdavo labai didelė dovana, graikiški riešutai dovanėliai būdavo, tai būdavo labai įspūdinga mums. Ir tik vienintelis iš visų mūsų kalbintų aktorių, didžiausio kiškio kailį šiame spektaklyje apsivilkęs renginių režisierius Gintaras Zareckas tikino, kalėdų kaip išskirtinės metų šventės nesureikšminantis. Pasak jo paties, jo gyvenime kalėdos gali būti juntamos kiekvieną dieną. Per metus būna
irgi gerų labai momentų, įdomių, tiesiog tokių nuostabių akimirkų, kad jeigu lygint kalėdos, kitą kartą ne visos kalėdos tokios būna, visi gal, jeigu vieną šventę turi per metus, tai gal žmonės ir jų laukia, o kai man kiekviena diena yra šventė, kiekviena diena, rytą atsikeli jau yra kalėdos, plačiaja prasme. Šventų kalėdų išvakarėse Jurbarko rajono savivaldybės viešojoje bibliotekoje vyko poezijos vakaras, kurio metu buvo pristatyta vienos jurbarkietės knyga Pavasario plunksna. Nors tiek poezijos vakarų, tiek ir naujų knygų pristatymo renginiai bibliotekoje rengiami nuolat, šis vakaras buvo ypatingas dėl vienos priežasties. Poezijos knygos autorė Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos abiturientė Paulė Vaitkutė. Pasak šios gimnazijos lietuvių kalbos mokytojos Vilijos Bartusevičinės, toks atvejis, kai dar besimokant gimnazijoje yra išleidžiama savos kūrybos knyga, yra pirmas kartas tiek gimnazijos, tiek ir jos mokytojavimo istorijoje. Gimnazijos gyvenime yra nauja, nes 12 klasėj mes dar neturėjom tokio atvejo, kad būtų mokinė išleidusi knygą. Aš kaip jos mokytoja iš ties tuo labai džiaugiuosi ir didžiuojuosi. Tai yra įvykis, tai yra džiugu ir mes visi be abejo džiaugiamės ir štai bendraklasiai, kurie čia šurmuliuoja ir padeda Pauliai, tai be abejo Paulė yra įvertinta. Jaunoji poetė yra kilusi iš Vadžgirio krašto, kur mokėsi iki 11 klasės. Tik pernai miesto gimnaziją pradėjusi lankyti Paulė, atėjusi į naują mokyklą netruko ne tik susirasti visą būrį naujų draugų, padėjusių jai surengti gražų ir jaukų poezijos vakarą, bet ir, kaip ji pati tvirtino, atrasti save kūryboje. Iki tol popieriuje per piešinius save išreiškusi Paulė Vaitkutė prieš metus išdrįsusi savo mintis ir jos mūsų dėti eilės, interviu Jurbarko žinioms prisipažino poeziją susidomėjusi, dar būdama šeštokė. Dar šeštoj klasėj pabandžiau kažką parašyti, bet tai buvo nerimta, man tai atrodė nerimta. Atėjau į gimnaziją ir tai pastebėjo per vieną pamoką mokytą. Aš tiesiog užsirašinėjau jos mintis, mintį, po kurio gimė piešinys. Ir jinai kitą dieną atėjusi sako, man atrodo, tu rašai. Aš sakau, nu lyg ne, nes taip intensyviai nerašiau. Jis sako, pabandyk man parašyti Donelaičio porą eilėraščių. Parašiau ir užsikabinau, kaip yra sakoma. Ir nuo to man viskas prasidėjo. Ir tada tiesiog netgi važiuoju autobusu ir tau gimsta mintis ir tu ją tiesiog turi užsirašyti, nes na, bijai praleisti kažką tokio. Pirmoje poezijos knygelėje pasak pačios autorės yra sudėta beveik pusė visų jos parašytų eilėraščių. Į knygą dėjau ne bandymus, o tuos iš pradžių pirmus eilėraščius, tai nuo pačių pradžių, o kitus jau aišku atrinkinėjau, rimtesnius šiek tiek. Mano kūryba tiesiog apie gyvenimą, jinai susideda iš laimės, iš džiaugsmo, iš meilės, iš pykčio kartais netgi. Iš peizažų, nu, nes aš taip pat ir piešiu, tai savaime suprantama. Man nelabai sunku gauti tą tokį cinkelį rašyti, įkvėpimą. Pačiais didžiausiais savo kūrybos gerbėjais ir tais, kurie pirmieji perskaito jos kūrybą, Paulė įvardino savo artimiausius žmonės – tėtę ir senelį. Be jų paskatinimo ir pagalbos, pasak merginos, nebūtų buvę ir knygos. Tėtis tiesiog pamatė netyčia ant stalo numestus užrašus ir paskaitė ir apsiverkė. Senelis tai sužinojęs, nu jie kartu kažkaip pasitarė, jie sužinojo vienas taip šurum burum susikalbėjo ir tiesiog jie į tai labai teigiamai žiūri ir šiltai. Ir kai aš pasakiau, kad galbūt norėčiau išleisti savo knygą, tėtis su nuostaba ir senelis ir visa šeima bei draugai labai palaikė stipriai, ypač mokytoja, nes dar galvojau gal neverta, nu žinot kaip būna, bet vis dėlto pagalvojau, kad tikrai nesigailiu. Paklausta, kokie poetai daro įtaką jos pačios kaip rašytojos ir asmenybės formavimuisi, Paulė įvardino du visiems gerai žinomus plunksnos brolius. Mylimiausi galbūt Mačernis ir Jonas Aistis, nes jo poezija yra pilna meilės įvairių išgyvenimų, nes jisai būdamas dar jaunas, neteko savo merginos ir ten skaudžių dalykėlių yra, kurie man labai iš tikrųjų patinka.
Išleidusi knygą ir ją gražiai pristačiusi visuomenį, Paulė nerimsta. Jos galvoje jau sukosi mintys, kokios gėlės suguls į sekančią. Pačios naujos knygos dar nelabai įsivaizduoju, bet eilėraščių, kadangi čia yra apie 76, o aš jau esu sukaupusi kažkur 130. Aš net metų iš tikrųjų nerašau gruodžio mėnesį, va dabar būtų tik tai metai. Tai gali būti, kad tos atomos gos į ateitį, bet dėsiu jau aišku rimtesnius.